pirmojo pasaulyje banko skyriaus kosmose proga pristatome riboto tiražo MasterCard kredito korteles. Šiaulių bankas. Jūsų bankas arčiau jūsų. Sveiki, mėly draugai ir tie, kas atėjote patikrinti, negi Tapinas tikrai kažką blogo pasakys apie konservatorius. Nors, kaip pagalvojai, per pasarą mėnesį ne tik prikalbėjau daugiau negu per dvi kadencijas, bet dar ir nužudžiau vieną ministrę. Pirmoji Vilniaus savivaldybės tarybos narių išmokų analizės dalis atnešė įdomių dalykų. Buvusi vicemerė Edita Tamošiūnaitė gavo legendinę pravardę Edita Benzina ir beje, visai neseniai tapo Vilniaus rajono vicemerė. Nu vis tiek rado kur nutūpti. Gediminas Jaunius pasisamdė advokatus, kurie pranešime spaudai paaiškino, kad jis viską darė gerai. Na, paprastai tam advokatus ir samdaisi, kad jie tave apgintų ir pasakytų, kad tu viską darėjai gerai. O Laisvės partijos narys Darius Rauba, kuris paskutinėmis ketvirčio dienomis vis remontuodavosi už Vilniečių pinigus du savo automobilius, piktinosi Facebook'e, o sulaukęs partijos etikos komisijos verdikto siūlyti šalinti iš partijos ir vidiniuose partijos pokalbiuose. Tiesiog nekaltųjų ir nuskriaustųjų alėja. Vėliau paaiškėjo, kad laisviečiai davė garo visai neprastai. Evelina Dobrovolska kompensavosi Apple Watch, Mitalas pasivažinėjimus po barus, o Tomas Vytautas Raskevičius kompensavosi naktinės kelionės iš gėjų klubo Soho, kur, pasak jo, susitikinėjo su rinkėjais. Na, skamba kaip anekdotas. Įeina Raskevičius į gėjų barą ir sako, kas norite pasikalbėti apie darnų judumą Vilniaus mieste. Bare išjungiama muzika, uždegama šviesos, visi susėda ratu ir giria Vilniaus dviračių takus. Bet realiai, ir čia yra dar juokingiau, Raskevičius iš tikrųjų yra vienintelis politikas, kuris tikrai antrą nakties gėjų bare su savo rinkėjais gali aptarinėti politinius klausimus. Daug renginių yra įvykę būtent toje bendruomeninėje susibūrimo erdvėje. Man atrodo, kad jokių pažeidimų nepadariau, nes būtent ten renkasi mano rinkėjai, žmonės, už kurios mane balsuoja. Man atrodo, kad politikai su rinkėjais turi bendrauti įvairiose vietose, ten, kur jie renkasi. Akivaizdu, kad mano bendruomenė nesirenka kultūros namuose, renkasi tokiose vietose ir aš ten, kaip politikas, dalyvauju. Atrodė, kad vienintelis skaistus iš čia išsliuoks buvęs meras laisvietis Remigijus Šimašius, kuris net neėmė išmokų, bet jis turėjo mero reprezentacinį fondą ir nusprendė, kad juo naudotis galima ir per ilgas atostogas Prancūzijoje. Na, netokia ir pigita Prancūzija, kad tu leisum nuo savus pinigus. Ir štai mero reprezentacinio fondo čekiai. Rugpjūčio 6 dieną jis apmoka 157 eurų sąskaitą parduotuvėje Fleuron de Lomagne. Gormaniško maisto krautuvė netoli Tulūzas. Meras už Vilniečius pinigus savo atostogų metu perka piragus su armaniaku, kanelės, slyvas šokolade ir kitus gardėsius. Skambinam Remigijui Šimašiui ir jis pateikia tokį paaiškinimą. Mero reprezentacinis fondas neturi apribojimų, kada jis gali būti naudojamas, kad ir mero atostogų metu. O mano atostogos Prancūzijoje vis tiek buvo kaip ir darbinės, tai šitos dalykus pirko kaip suvenyrą ir vežiau į Lietuvą. Na, suvenyrus turbūt ir šiandien galima pamatyti Vilniaus savivaldybėje už stiklo. O su tom kanelėm tai aišku reikėjo atsargiau, nes dar 3 savaitės meras jas laikė, kol grįžo į Lietuvą. Rugpjūčio 18-ais lankosi Label Luas, gurmaniškų jūros produktų parduotuvėje Binik pajūrio mieste ir apsiperka už 178 eurus. Tunas, sardinės ir kitos gerybės. Kažkokia keista trauka yra tarp didžiųjų Lietuvos miestų merų ir jūros žuvies produktų. Vienas gamina, kitas perka. Šimašius teigia, kad jis prisimena tuos gražiai įpakuotus tunus ir sardines, todėl irgi pirko ir vežėsi namo. Rugpjūčio 9-ais užkandė restoranėlėje Cochon Bleu 701 euros ir 80 centų. Buvęs meras sako, kad pietavo su vietiniais, sužinojęs, kad jis čia yra miesto meras, na, jam buvo kaip ir oru apmokėti sąskaitą iš reprezentacinių mero lėšų. Liepos 30-ą jis apsiperka pas Madame Valerie Saro. Šimašius sako, kad pirko akacijų medų ir vežė į Lietuvą. Lietuvoje gal ir sunku rasti akacijų medaus, bet pilna medaus su akcija. O prieš kelionę į Prancūziją Šimašius Vagos knyginė nusiperka knygas Ronija plėšiko duktė ir Alisa stebuklų šalyje. Kaip sakoma, profesinė literatūra. Meras tikina, kad tikrai ne dėl atostogų, o knygas greičiausiai pirko jo padėjėja ir jos buvo skirtos kokiam nors vaikų apdovanojimams. Na, aš manau, kad vaikams geriau būtų tos kanelės suėjusios.
Į Šimašiaus 2021 metų atostogas jau nebegrįšiu, tik pastebėsiu, kad jam atostogaujant, rugpjūčio 5 dieną padėjėjai pirko stalo žaidimą partiją Alijas ir knygą 5 meilės kalbos darbe. Na, įvoliai, meilė turi eiti ne iš knygų, o iš širdies. Na, mero reprezentantinis fondas irgi prašosi papildomo reguliavimo, nes iš vienos pusės meras kaip ir gali pateisinti bet kokį savo pirkinį ar pietus, iš kitos pusės pirkiniai atostogų metu sukelia dviprasmybių. Taip sakant, yra neskanu, kaip pavyzdžiui, tunas su akacijų medum. Tikiuosi, kad jeigu buvo klaida, bus užtaisyta, jeigu nebuvo klaida, na, tai bus labai aišku, kas tai per pirkiniai. Mes kalbam apie matyti ne tokias didelės sumas, jeigu tai yra klaida, tai iš tikrųjų jokia problema grąžinti. Vienas kertinių Laisvės partijos žmonių, Vincas Jurgutis, jau yra 3 kartus buvęs. Buvęs tarybos narys, buvęs ekonomikos ir inovacijų viceministras ir jau yra buvęs Laisvės partijos narys. Tačiau, kai jis dar nebuvo buvęs, jis sugebėjo iš esmės piknaudžiauti kompensacijomis. Kaip? Jis vykdavo į ministerijos komandiruotės, tačiau bolto čekius už kelionę iki oro uosto ir ar iš oro uosto į namus pateikdavo ir ekonomikos ir inovacijų ministerijai, ir savivaldybei, ir už tą patį pasivažinėjimą atgaudavo pinigus ir iš ministerijos, ir iš savivaldybės. Asmenybės susidvejinimas kartais net labai apsimoka. Štai vienas paprastas pavyzdys. 22 metų spalio 28 dieną Jurgutis pateikė savivaldybei bolto čekį už 13,2 euro važiuojama iš oro uosto. Tai čia yra savivaldybinis Jurgutis, ne ministerinis. Man pasidaro įdomu, Jurgučio Facebook'e susirandu įrašą, kad tomis dienomis jis su delegacija viešėjo Belgijoje, jau kaip viceministras. Štai ir turime Jurgutis ir Jurgutis. Jurgutis kvadratu. Aš duodu užklausą ministerijai, jie atsako, kad taip, šitas čekis buvo kompensuotas ir ratas užsidaro. Jurgučio garbė reikia pasakyti, kad paskaitęs Facebook'e mano įrašą apie buvusį viceministrą, kuris sugebėjo kompensuotis 2 savo boltus, jis atpažino save, nesiginčiojo, neaiškino, kad čia visios zakona, o atrodo, iš tikrųjų pasijuto nepatogiai. Tačiau Jurgučio bolto čekiuose yra ne tik susidubliavusių kelionių į oro uostą, bet ir akivaizdžių pramogų, kurias turbūt galima paaiškinti bendravimu su rinkėjais. Nebent tavo rinkėjai aktyvus yra tik naktimis ir būdami įkaušę. Tarybos narys naktį grįžinėjo iš Pacų viešbučio, penktadienį 21 valandą su paspirtuku palenkė iki Basanavičiaus paminklo, tai greičiausiai varė pas Lencą į spiritusą, pirmą nakties iš Etmonų 3 grįžo namo, greičiausiai iš Punkos, vieną vakarą važiavo į Forum Cinemas Vingis, o po filmo į Islandijos gatvės barus. Vieną liepos naktį važinėjosi Klaipėdoje ir taip toliau. Jurgutis ir dėl to nesiginčiojo, atsiprašė ir susiskaičiavęs grąžino Vilniaus savivaldybei 200 eurų. Kaip pasakytų anglai, bold move. Kaip pasakytume mes, bold move. Kaip sakoma, nėra tų neribotų pinigų maišų. Bandydama būti kuo taiklesnė ir iš kitos pusės atsižvelgdama į savo galimybes. Nes jeigu turėtume neribotus pinigų maišus, matyt, na, ta pagalba galėtų būti dosnesnė. O dar Jurgutis už miestiečių pinigus nusipirko gesintuvą, nes jautė, kad greitai kažkas jam užsidegs. Viena labiausiai besipiktinančių skaidrinam akcija buvo Vilniaus tarybos narė su Laisve ir teisingumu Nijolė Jagelavičienė. Jis sakė, kad Vilnius yra didelis miestas, pasiekti savo rinkėją yra ne taip ir lengva, mes dirbam ir savaitgaliais, o gautas išmokas Jagelavičienė pavadino varganais pinigėliais. Nu, jau tie savivaldybių tarybų nariai. Vargdieniai jie mūsų. Būtų Viktoras Hugo gyvas, aš garantuoju, apie juos parašytų 2 naujus romanus. Tai nuo tų varganų ponios Nijolės pinigėlių ir pradėkime. Už kūrą 21 ir 22 metais jį pateikė čekius, kur matosi, kad atsiskaitoma 8 skirtingomis kortelėmis.
Vilnius – didelis miestas, sako tarybos narė Jagilavičinė, tačiau didžioji dalis jos kūro čekių yra iš degalinės propano ir butano dujų centras, kur yra ne Vilniuje, o netoli Švenčionių esančiame Cirkliškyje, 85 km nuo Vilniaus. Kyla logiškas klausimas, kodėl Vilniaus gyventojai turi apmokėti nuolatines ponios Jagilavičinės kelionės iki Švenčionių. Na, vietos ten gražios ir sodybė berods jos ten stovi, bet vis tiek. Galbūt ponė Nijolė turbūt galvoja, kad ten, kur ji, ten ir Vilnius. Tada nenustabu, kad jai Vilnius yra toks didelis. Ar girdėjot, kas nors Stapino projektą skaidrinom 2020-ais? Pablogit, kad girdėjot. Tai yra projektas apie tai, kaip išsiaiškinti, kaip pasinaudoja tarybos nariai mūsų pinigais. Ir jie realiai beveik visi išleidžia, beveik kiek šaibon, kur ten po 400-500 eurų per mėnesį. Ir mano draugas dirba taryboje. Aš dabar suprantu, kodėl kiekvieną kartą, kai jam pasiūlydavau kur nors nuvaryti, jis atsakydavo, tai su mano mašino varom. Nes jis nemokamai važinėdavo. Ir kas svarbiausia, aš kaip geras draugas, aš jam dar šaibas atmesdavau. Štai pavyzdžiui, 2022 sausį tarybos narė ankstyvą rytą Cirkliškėje prisipila dyzelino, kitą dieną jau ten pilasi benziną. 22 kovą dar rimtesni pilimai. Antrą dieną įsipilama 105 litrai dizelio, lygiai po dienos jau 62 litrai benzino. Cirkliškis džiaugiasi tais varganais pinigėliais. 21 metų balandį ponė Jagilavičinė pilasi itin intensyviai. 22 dieną už 70 eurų dizelis Cirkliškėje. 23 dieną 13:28 benzinas Nemenčinėje su kortele 6071, o po 50 minučių jau dizelis Širvintų rajone su kortele 6929. Balandžio 24 dieną dizelis už 62 eurus Ignalinoje, 26 už 92 eurus Cirkliškėje, 28 už 118 eurų Cirkliškėje. Kuro srovė nesiliauja. Balandžio 30 dieną už 29 eurus Bukiškio kaime, tą pačią dieną jau Nemenčinėje dizelis. Vėl tos pačios dvi kortelės – 6071 ir 6929. 21 metų kovą Cirkliškėje tarybos nariai sugeba įsipilti du kartus dizelio per 3-3 sekundės. 84 litrai įpilti 8:13:28, 86 litrai įpilti 8:14:01. Ar tiesiog kuras sruvo per dvi kolonėles į dvi skirtingas mašinas vienu metu. Toks degalinės freesome. Ir kaip matėte, čia nėra nei vieno čekio iš kolonėlės, kuri būtų Vilniuje. Vilnius tikrai nemažas miestas. Bet 21 metų birželio 1-10 dienomis tarybos narė su šeima 10 dienų atostogauja Nidoje. Už šį priminimą ir pastebėjimą dėkoju Akilai Pletkų Discordo serverio nariai Akis Sienoje ir jos kolegijai Ausiai prie rozetės. Birželio 1 važiuojant į priekį, kuras pilamas Vievėje. Birželio 5 tarybos narė Nidoj, bet pateikimas Panevėžyje piltas kūras. Birželio 8 su skirtinga kortele, kuras pilamas Vilniui. Ir birželio 10 vakare, jau grįžtant iš pajūrio, už vilniečių pinigus užsipilama kūro Klaipėdos Circle K, kur yra prie naujosios perkelos. Jaučiat, kaip su kiekviena šita pasakojimo minute Vilnius vis plečiasi, pučiasi vėjo ir eškučiasi. Nulėkti prie jūros už vilniečių pinigus galima ir rugpjūtį. Štai 2022 metų rugpjūčio 5 dieną, penktadienį, Jagilavičinė pilasi 38 litrus benzino Viadoje prie Ukmergės, o rugpjūčio 7 sekmadienį sustoja Circle K Jonašai degalinėje prie Klaipėdos, kur paprastai pilasi visi grįžtantis iš pajūrio. Sunku paaiškinti, kodėl vilniečiai turėtų apmokėti tarybos narės kelionės po Aukštaitiją ir pajūrį. Dar kas yra sunku paaiškinti, kodėl tarybos nario veiklai prireikė trijų proginių monetų. Paminėti Lietuvos narystei NATO, kovo 11 ir sausio 13. Mano spėjimas yra toks. Ponė Nijolė mėgsta mesti monetą, kur važiuoti, kad jau tokia proga savaitgalis. Herbas į sodybą, pinigas prie jūros. Įskaidrinant skambučius Nijolė Jagilavičinė neatsiliepė, darytina išvada, kad tarybos nario veiklai skirtus išmogos pinigus nenaudojo galimai nepagal paskirti, kur apylėsi tretieji asmenys, buvo dengiamos atostoginių kelionių išlaidos ir taip galimai piknaudžiaujama. Nuo 2007 metų Vilniaus savivaldybės taryboje dirbęs konservatorius Gediminas Švilpa itin išradingai pylėsi kūrą, faktiškai pasiekdamas Jonavos politikų teleportacijos lygį. Pirmas vilnietis, faktiškai pasiekęs jau net ne darnų, o tobulą judumą. Štai 22 metų gruodžio 28 dieną, 16:14, jis pilasi benziną Pilaitėje. Jau po 16 minučių jam išmušomas čekis kitame miesto gale Kirtimų gatvėje esančioje degalinėje Alauša. Tada jis dar lekia į Trakus ir 19:16 įsipila kūro trečią kartą per dieną. Pilaitė nuo Kirtimų skiria 10,3 km. Tad teoriškai įmanoma per tas 14 minučių perlėkti per visą miestą ir finišuoti pilantis Alaušoje. Priminsiu, kad laikas fiksuojamas ne pilimo metu, o tik išmušus čekį, tai dar kelios minutės dingsta. Todėl daugiau nerimo kelia turbūt ne pats teleportacijos faktas, o mokslininkų išvada, kas galėjo įvykti po to.
The concern that when a transporter dismantles the atoms in your body and reassembles an identical arrangement of atoms somewhere else, perhaps the disassembled you actually dies, and the reassembled you is actually a new being that just thinks it's you. Kaip matome, mokslininkams yra neaišku, kuris yra tikrasis Gediminas Švilpa. Ar tas, kuris buvo Pilaitėje, ar tas, kuris atsirado Alaušoje kirtimų gatvėje. Gal iš čia ir žmogaus pavardė, nes iš degalinės į degalinę švilpia greičiau už vėją. Įdomu, ar tarybos narys ir prokurorams pateiks tokią versiją, ar tiesiog prisipažins, kad pylėsi kūrą kažkas kitas ir paėmė čekį jo vardu. Liepos 13 Švilpa trakuose per 2 minutės sugebėjo įsipilti kūro 3 kartus – 19.01, 19.02 ir 19.03. Pradžiai buvo pilamas benzinas, dizelinas ir po to vėl benzinas. Švilpos pateiktuose kūro čekiuose matosi naudojamos 6 skirtingos kortelės vien 2022 metais. Darytina išvada, kad tarybos narys galimai piknaudžiavo išmokomis pateikdamas čekius, kurias apmokėjo kažkas kitas, bet paprašė degalinėje įrašyti Švilpos rekvizitus, kad būtų galima pasidengti vilniečių pinigais. Aš dabar pagalvoju, kad jeigu mes žiūrėtume tik į rekvizitus degalinėse, paaiškėtų, kad pusė visų degalų mieste įsipila tarybos nariai. Gerai žinoma politikė, buvusi energetikos viceministrė Citacka, su taryba pateko į Tomaševskininkais, bet po to susipyko ir iš partijos pasitraukė. 4 skirtingos kortelės nekelia labai didelių įtarimų, kuras irgi pilamas normos ribose, bet analizuodamas čekius pastebi tokią vieną įdomią tendenciją. Daug kurio čekių yra pateikta iš tos pačios Lazdijose esančios Baltic Petroleum degalinės, faktiškai paskutinės išvažiuojant į Lenkiją arba pirmos grįžtant į Lietuvą. Citacka čia pylėsi 22 metų vasario 12, 19, 26, visi šeštadienį, kovo 6, 8, 6, 16, sekmadienis, balandžio 7, 9, 14, 22, gegužės 25, 30, liepos 1, 7, rugpjūčio 12, spalio 27, lapkričio 3, 21, 27 dienomis. Kas yra? Galimai už vilniečių pinigus tarybos narė Citacka vykdavo į Lenkiją ir užsipildavo kūro paskutinėje degalinėje Lazdijose, kadangi lietuviškus čekius galima pateikti buhalterijai, o lenkiškų ne. O kadangi Lenkiją, tai mes vadiname mačiš, tai aš visada važiavau tartis dėl tam tikros pagalbos. Pavyzdžiui, nemažai buvo skirta tokių diskusijų, aptarimo, susitarimo padėti Vilniaus mieste esančiose mokyklose, darželiuose. Buvo nemažai sutarta ir tikrai pati asmeniškai atvežiau, kaip turėjau važiuoti į Lenkiją. O aišku, pagal mūsų tvarką Vilniaus mieste aš galėjau tik naudotis tuos lėšus, Lietuvos teritorija, jau Lenkijos teritorija, tai aš turėjau už savo lėšas, užmokėti ir už kuras, už nakvynės, už pietus, už tos visus susitikimus, niekas mes neprimokėjo, niekas nemokėjo man už tos tonos, kiek aš turėjau. Teisininkas, advokatas ir partijos Laisvė ir Teisingumas pirmininko pavaduotojas Vidūnas Sadauskas per praėjusią kadenciją labiausiai rūpinosi savo automobiliais. Ir jis remontavosi 3 transporto priemonės – Volkswagen Passat, Škoda Fabia ir Opel Moka. Kaip matome, sąskaita skiria vos keli mėnesiai, tad yra labai nedidelė tikimybė, kad jis būtų taip greitai keitęs automobilius. Mės, jeigu aš gerai atsimenu, tai pagal tvarką buvo galima registruoti ne vieną automobilį ir būdavo laikotarpis, sakykim, kai na vienu automobiliu naudotis negalėjau. Ir tuo atveju, jeigu aš gerai atsimenu, tiesiog iškrito remonto terminas tam tikrom datom. Bet jeigu pažiūrėti ant tą 2 metų laikotarpį, tai ten buvo vienintelis kartas, tiesiog remonto datos iškrito. Nežinia, į kurią mašiną, bet sekdamas kitų tarybos narių pavyzdžių, Sadauskas per 3 minutes sugebėjo toj pačioj degaliniai prisipilti ir benzino, ir dizelino. Greičiausiai buvo taip. Prisipylė benzino, tada prisipylė, blemagi pas mane dizelinis variklis. Benzą išpylė ir vėl pripylė dizelio. Garantuoju, kad taip ir buvo. Juk negali būti jokio kito paaiškinio. Tiesiog, matot, čia jau laiko praėjo, reikėtų patikrinti, aš aišku pats pažiūrėsiu. Galbūt variantas buvo, kad tiesiog turėjau dar tą dieną pakaitinį automobilį ir tiesiog pridaviau servizą savo, o kadangi kitų reikėjo važiuoti, tai reikėjo matomai gal užsipilti kūro, bet aš turėčiau pats patikslinti, žinot, matot pati datą, senokai laiko praėjo, tai aš tiesiog pasižiūrėsiu. Ir jeigu čia kažkokio kyla klausimų, tai be abejo priimsiu teisingus sprendimus, kad nekiltų jokio abejonių dėl, na, pinigų panaudojimo tvarkingumo. Dabar keliaukime pas du Sergejus, kas skamba kaip santechnikų mažosios bendrijos pavadinimas, tačiau iš tiesų yra ta pati schema, kurią įsisavindami vilniečių pinigus panaudojo 2 tarybos nariai. Su darbo partijos sąrašu į tarybą patekė Sergej Dmitrijev ir Sergej Popov.
Tarybos narys Dmitrijev su išmoka pasielgė labai paprastai. Patekęs į tarybą, 19 Liepą sudarė sutartį su įmonė Finaps dėl patalpų nuomos ir kiekvieną mėnesį išmokai pagrįsti pateikdavo iš įmonės gautą sąskaitą. Du niuansai. UAB Finaps neužsiima patalpų nuomą, jie užsiima buhalterinę apskaitą ir auditu. Antras, UAB Finaps direktorė yra Sergei Dmitrijev žmona Natalija. Žinot, būna žmonų, kurios reikalauja, kad vyras atiduotų visą atlyginimą joms. O va, ponė Natalija dar iš vyro paima ir veiklai skirtas lėšos vargšiuk. Kaip tai veikia apskaitai? Tarybos narys išsinuomoja žmonos apskaitos įmonėje darbo vietą, ateina ten ir sėdi, ką ten, laukia rinkėjų, dirba su dokumentais, kaip yra? Juk jau yra įrodyta, kad su rinkėjais Vilniuje bendrauji, naktiniuose klubuose arba Nidoj. Sergejus nuomos versija skamba absurdiškai ir situacija yra greičiausiai paprastesnė. Tiesiog iš žmonos įmonė buvo vedami pinigai. Sutartis su Finaps sudaryta tik Dmitrijevui patekus į tarybą 2019 Liepą, todėl darytina išvada, kad esą nuomodamasis patalpos jis iš žmonos įmonė nukreipė apie 10 tūkstančių eurų. Dar vienas Sergejus elgėsi labai panašiai, tik sutartis yra ne su žmonos ir ne su finansinės apskaitos įmonė, o su įmonė Verus Auditus, kuri užsiima auditu. Ta prasme, tikrina, ar viskas daroma tinkamai. Ironija, tu kartais nuostabi. Tarp Verus Auditus teikimų paslaugų rasti negyvenamųjų patalpų nuomos nepavyko. Gal tai firmelė reiktų pačiai save pasiaudituoti. Kodėl iš audito užsimančiai įmonė, tai nežinau. O patalpas buvo reikalingas, kad vykdyti veiklą. O kokią veiklą? Nu, visi posėdžiai, aš iš tos patalpos beveik visus posėdžius nuotolinius tai dirbau toj patalpoj. Aš iš namų neturiu galimybę, supratot, pas mane mano būtinės sąlygos neleidžia dalyvauti nuotolinėme posėdėje, nes, nu, negaliu, supratot, vienoj patalpai, kaip tu dalyvauji posėdėje, o kitam kampė draugė telefono kalba, nu, tai čia nelabai toks dalyvavimas normalus. Aš ieškoju, aš skambinu per visus savo ten draugus ir partnerius, tai ir čia vat, audito įmonė čia viena iš įmonė, su kuria aš kažkada tai turėjau bendrus reikalus, tai tam ir susitarėm. Tačiau turbūt juokingiausia sąskaita, kurią kompensavosi tarybos narys, priklauso Zuoko Laisvės ir Teisingumo frakcijos nariui Vytautui Kašėtai. 2022 metų. Kovo 31 dieną, be abejo, paskutinę ketvirčio dieną, kai reikia įsisavinti vilniečių pinigus, jis apsipirko kanceliarinių prekių įmonėje Office System už beveik 300 eurų. Kašėta pirko. Vaikiškas žirklės, žirklės su raštais, tribriaunius spalvotus pieštukus, 12 spalvų plastiliną, 6 spalvų plastiliną su alijošium, lentelę plastilinui, volelį plastilinui, vaikišką pjovimo įrankių rinkinį, vaikiškas modeliavimo formeles, medinių antspaudukų su rankinėlėmis rinkinį, indelį vandeniui ir 400 gramų savaime džiūstančio molio. Aš jaučiu, kad ponas Vytautas su tom priemonėm kūrė spalvotą Vilniaus viziją. Už miestiečio pinigus. Man tai primena šitą seną gerą aštunkojų filmuką. Ačiū. Blysk, tu tiesiog švyti. Nežinau, ką pasakyti. Kviečiu tave į vakarėlį. Tikrai gerai. Vakarėlis tikrai buvo neprastas, o per tarybos posėdžius panašu, kad Vytautas Kašėta neturėjo ką veikti. Arba galbūt pirko visus šitos dalykus savo arba ne savo vaikams, bet ką tai turi bendro su tarybos nario veikla? Buvo čia toks projekčiukas, buvo su vaikais dirbom. Aš jau su jaunimu daug dirbau, iš tikrųjų jaunimo reikalais užsiminėjau, jaunimo reikalų taryboje, tai šitų projektų buvo. Kitas Kašėtos pirkinys, jau rimtesnis, į bitės sąskaitas įtrauktas rimtas MacBook Pro kompiuteris. Vilniaus vizijos iš plastilino nulipdyti nepavyko, bandys su kompu. Jūs klausėt, ar įsigijau iš kieno pinigų, iš savo pinigų įsigijau, nes savivaldybė, kur man išmokėjo kompensacija, tai yra mano pinigai. O dabar dar rimtesnis klausimas. Kas gaunasi sujungus Vilniaus tarybos nario Kašėtos plastiliną ir Šimašiaus atostogas Prancūzijoje? Je suis content d'être ici avec tous mes petits amis. Bonjour, bonjour, comment ça va?
Tokia tad situacija Vilniuje. Nuo vaikiško plastilino iki dvigubų čekių kompensavimo. Nuo kelionių į Nidą ar Lenkiją iki gebėjimo teleportuotis. Gal ir teisingai rašė Širvys. Vilnius tikrai yra pasakų miestas. Tikiuosi šiomis istorijomis praskaidrinome ne tik savivaldybės tarybos lėšų panaudojimą, bet ir jūsų nuotaiką. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad rūpit, ačiū, kad remet. Iki. Ačiū, kad žiūrėjot, iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.